dabartinis pasaulis? Ai, nu vis tiek debiutas, bet kokiu atveju buvo sunkias man varžybos asmeniškai. Ir komandai nelengvas, nes Latvija visada nori įkast broliam. Tai aišku, neatspindi, manau, tas skirtumas toks didelis, vis tiek varžybos buvo sunkios. Bet džiaugiamės, kad pirmas rungtynės ir jas laimėjom namie. Ne, dar turbūt ne ta stadija, kad apie kažkokias pagiras galvoti ir taip toliau. Dar daug mūsų laukia, kur turim tobulinti savo žaidimą ir pagiros, tai nežinau čia. Jeigu gerai čempionatas, po čempionato kažkam bus pagiros, o dabar tai dar daug darbo laukia. Treneris minėjo, kad pats žaidimas daromas Kuliūnai ir jo komanda būtų nemažai kažko rinkti dėlinių. Kiek lengviau yra rinktis, suprasti, ar nelabai daug kažko panašaus klube? Gal derinių ir turim kažkiek panašių, bet per treniruotės daug kartojam derinius ir glūdinam juos, tai manau, ar tie patys deriniai ar nauji, tai jie vis tiek yra per nauja išmokstami ir tobulinami. Šarūnai, tą komentį, kaip tu rasudaitės su Šarūnai Sikevičiam? Teko, aišku, televizorių vis pažiūrėdavau ten. Nu, manau, kad su tokiu žaidėju nėra sunku jam tiesiog papasuoti, tai šiandien atsidūriu aš to pasuotojo vietoj. Ar tikėjusi žaisti atrodo penkietą, kada sužinojau? Prieš rungtynės ryte jau kaip stojom kartuotis derinius, treneris perspėjo, kad reikia žaisti startą ir turbūt didesnis jaudulys buvo tik tai.